Tai yra Brazilijos rožinėplaukis paukštėda, dar vadinamas Brazilijos tiesiog paukštėda. Tai yra vienas iš didžiausių vorų pasaulyje. Užaugęs bus gerokai per mano delną. Yra, čia yra mergaitė, mergaitės gyvena daug ilgiau negu patinai. Jeigu patinukas gali išgyventi 2 metus, tai patelė gali 25 metus išgyventi. Užaugusi bus, kaip sakau, gerokai didesnė negu mano delnas. Mitybos bazės labai įvairi. Tiek kiti vorai, tiek kirmelės, vabalai, tarakonai, svirpliai, peliukai, paukščiukai. Tokia vadinama ir turi dėl to paukštėda. Tinklus rezga jos nedidelius, tik tai urvelius įsirūs ir tą urvelį užtvirtina tinklu. Ir jeigu į tą tinklą patenka grobis, jos iškart paučia virpesius per kojytės ir atbėga tą grobį sučiupti. Turi labai tvirtas iltis heliceras vadinamas ir jomis suleidžia nuodus, nuodų ir fermentų kokteilį. Ant rankos tenkim tik tada, kada reikia perkraustyti ar reikia valyti ralimą. Kitaip netrukdau ir nesinori priustis. Jis turi labai stiprius alergizuojančius plaukelius. Kodėl turiu, kurios na, savo užpakaliuką mėtų, jeigu įsigasta. Tie plaukeliai, jeigu patenkant odas dirgina, vieniem niešti, kitiems skauda, patekė akis gali sukelti didesnių bėdų, įkvepiamant takus dar rimtesnių. Todėl esant prie šio voro, nereikėtų giliai kvepuoti. Ir tai yra žemės voras, niekada nelipa aukštai medžius, gyvena prie šaknų, prie medžių, nukritusių lapų, ten tyko savo aukos.